Ar paduotumėt mane į teismą, jeigu aš įsisteigčiau UABą ir jį pavadinčiau UAB geriau už bitę? Nu, greičiausia gal paduočiau. Šiaip jūs nebenorit būti vadinamas mobilus operatorius? Nebenorim ir mes jau toks ir nesam. Mes skaitminių paslaugų bendrovė. Aliuminės kepuraitės tik užsidėkim, ne? Nes, sako, 5G iškepa smegenis. Mes esam duomenų centrais toks saugus, kad net ryšio jokio mes čia neturim. Kūrėme pirkėjo patirtį, turime sistemas, kurias valdo vaizdą, šviesą ir garsą. Aš dar noriu parodyti keletą pavyzdžių, kas yra nestandarto gamykla. 4 vienetai, ar ne, čia yra gal kokie 6 vienetai, čia iš viso 2 vienetai. Mes pernai pas jūs užsakėm 4 vienetus metalinių gaminių, 4. Ir pagamino? Pagamino. Tai yra, slėptuvė yra ir, sakykim, sandėliukas, ar ne, tai medicininiai komplektai, kurie matosi, kad supakuoti 80 metais. Nu, mintis aiškiai, labiau mėgstu šaibas virinti negu metalą. Mes apsaugome naudotų automobilių pirkėjus nuo galimų nuostolių, nusipirkus blogą automobilį. Seniau gaudavos taip, perki automobilį turguje, važiuoji į registrą, jeigu tau pavyko užregistruoti savo vardu, tu viliesi, kad automobilis yra tavo. Kerti sieną ir ten pasako, kad labą dieną, šitas automobilis vogtas buvo Vokietijai. Vienas iš tų tokių priemonių, ar ne, mums ta psichinė sveikata ir apskritai gerbūvių žmonių pasirūpinti, tai yra neribotas atostogas. Arnas, žiauriai kropštus, tai aš irgi turiu jį lyguotis. Aš nežinau, aš tiesiog turiu kažką pasakyti, pasakiau kruopštumas. Ir atstok. Sveiki, gerbimiai, 94 epizodas jūsų dėmesio. Ir šį kartą mes turime iš pirmo žvilgsnio tarpusavėje gal ir nesisiejančias kompanijas, bet visas jas, galvoju, vis tik sieja bendras dalykas, tai yra technologija, be ko mes neįsivaizduojam realiai šiandien augančio, modernaus ir perspektyvaus verslo. Na, o mes, aišku, pasižiūrėsim, kaip pasiruošė mūsų laidai vadovai, nes pripažinsiu, kad ne visi vadovai rimtai žiūri į mūsų laidą ar mūsų auditoriją, o mesgi, kaip ten bebūtų, esam didžiausia verslo laida Lietuvoje. Na va, pasigyrėm, o dabar einam žiūrėti naujos laidos. Jūsų dėmesiu 94 laida. Gerbiamieji, mes atvažiavom į gamyklą. Aš su šita gamykla esu šiaip taip susidūręs. Ir prisipažinau Osvaldui, kad mes turėjom užsakymą, netgi dabar gal kabo koks nors vienas užsakymas, galvoju pas juos. Bet dar noriu paklausti, kas čia per sveikinimą ir padėkos? Kas čia už ką, kam dėkoja? Čia tokia, mes sakom, padėkų traukinys. Idėja yra tokia, kad jeigu jautiesi kažkas tau kažką gero šiandien padarė, gal kavos pavaišino, gal kažkokį saldainiuką atnešė, tu padėkoji ir parašai čia lapelį. Ir kad tas testusi idėja yra tokia, kad jeigu radai savo vardą, kad tau padėkoja, nu, tai tu turi skirti laiko ir kažkam kitam padėkoti. Ką tai duoda? Ką tai duoda? Duoda bendrystės jausmą, tokia, vat, mes komanda, mes vieni kitus pažįstam gerai ir sakykim, nu, mes, aš tokia pavadinčiau, vidutinio dydžio organizacija yra, dirba 130 žmonių, bet mes daugiau mažiau visi vieni kitus žinome iki ten šeimos narių vardų. Tai toks, sakykim, ta tokia įmonės kultūra pas mus yra labai labai stipri ir tai yra tik tai vienas iš būdų, kaip mes, na, kūrėme tą, aš pavadinčiau tą bendruomenį. Na, čia galim paskaityti, ne, ką rašo, nėra didelio paslaptis. Ačiū už linksmą blynų kepimą. Praeitą savaitę buvo, kada čia buvo, praeitą savaitę, ne, užgavinės. Tai čia greitai visi susiorganizavo, kad, nu, darom kepam blynus. Tai tokių renginių mes per metus turime ne vieną, yra vaikų diena, yra darom diena. O pas jūs yra, kur dirba saugia vaikai diena? Mes tą vadinam vaikų diena. Tai reiškia visi
Visi darbuotojai atsiveda vaikus. Bet jūs daro tokį standartinį variantą. Nu, mes padarėm pernai tokią akciją per Lietuvą, kad ne vaikus atsivesti, nes vaikus nu visi, kaip yra tradicija vesti vaikus, ne? Bet mes padarėm tokią akciją, kad atsivesti savo tėvus arba savo giminaičius. Jo, mačiau šitą laidą. Taip. Tai va, tai įdomu. Mes kasmet tą darysim ir galvojam šiemet irgi reikia, kad ir jūs prisijungtumėt. Mielai. Nes įspūdžių yra ir emocijų yra labai stiprių. Nu gerai, dabar apie verslą pakalbėkim. Nu, pakalbėkim. Kuom užsiimat? Kūrėme pirkėjo patirtį. Visi iš mūsų esame pirkėjai, ar ne? Ateini į parduotuvę ir tu patiri kažką tai. Ne, tau patiko, nepatiko, geras aptarnavimas. Tai vat mūsų misija, ką mes darom į Tabę, tai mes save patys pozicionuojam, kad mes esame pirkėjai. Ir na, turėdami tikrai tokį stiprų backgroundą, gamybinį ir žinių per visą Europą, mes galime tas parduotuvės padaryti patiems savo patogiai apsipirkti. Mhm. Įsivaizduoju, ateinam į skyrių, kur yra gėrimai, vinai, ar ne? Ir mes turime sistemas, kurias valdo vaizdą, šviesą ir garsą. Na, yra kažkokia, va čia savaitė mes sakom, kad va šitas prancūziškas vynas yra, nu, jūs turite pabandyti, ar ne? Ir čia pat rodom prancūzijos vaizdus. Ir čia pat groja prancūziška muzika, tai yra patirtis, ar ne? Mhm. Ir tą mes darome jau 30 metų. Mėsim pažiūrėti, kaip jūs kuriat tą pirkėjo patirtį. Šitas gamykla, šitą pastatas yra likęs nuo tarybinių laiko, ne? Taip. Gamykla pastatyta 1980 metais. Užmanimas buvo, kad gamins ir jį gamino telefono automatus gatvėse, su monetom, jeigu tokius pamenate, ar ne? Taip, taip. Tai va, tai praktiškai iki 90-tų metų jį gamino tuos telefono aparatus ir vietiniai rinkai ir Tarybų sąjungoje. Na, kai Tarybų sąjungas sugrįvo, tai neteko gamykla rinkų. Tai, kas čia, tos know-how, kas čia buvo, jos kaip ir tapo nebereikalingos. Bet, na, turbūt daugelis atsimenam, kad tuo metu va, atsivėrė galimybės ar ne, ir visi, na, tuo metiniai būsimi verslininkai pradėjo ieškoti, ką čia kur galima daryti ir čia. Šitoje gamykloje keletas tokių bendraminčių įsigijo šitą gamyklą ir pradėjo galvoti, ką čia veikti. Tai ten bandymų buvo visokio. Čia ir baldus gamino, ir langus, beje, tie pastatai, kurie yra įstiklinti, tai yra mūsų pačių gaminti langai, kur šiandien dienai mes su to nieko bendro neturim, ar ne? Tai tų bandymų visokių buvo. Bet, na, tas turbūt irgi pasisekė, kad panašiai tuo metu pradėjo kurtis parduotuvės tokios, na, kur šio laikinės parduotuvės, be jokios abejonės, tada atsirado poreikis kitokiai prekybiniai įrangai. Tai vėlgi, tuometinis verslas pradėjo ieškoti, nu, tai reikia lentynų, iš kurių gauti, ir ten, nu, buvo tam tikri ryšiai su tuometiniais akcininkais, ar galit padaryti lentynas. Nu, kaip ir metalo fabrikas, ar ne, įrengimus turim, konstruktorius turim, protingus, nu, gal pabandam tai. Pasidarė tokį turiuką po Europą, pasižiūrėjo, kaip tos lentynos turi atrodyti ir pradėjo čia gaminti. Tai. Aš galvoju, čia labai šiaip svarbus epizodas yra, ir žiūrovai nori šitą užakcentuoti. Dažnai, gana dažnai dideli verslai išauga, kai tu pasiklausi, nuo ko jie sustartavo, būna visiškai kita tema kažkokia nors. Ir kas svarbu suprasti, galvoju, šitoje vietoje yra, kad tos geros idėjos, kuriom, tarkim, jie šiandien užsiima tie verslai, iš ko uždirbinėja, ateina tik tada, kai tu esi procese, kai tu daug važiuoji, daug darai, daug susitikinėji ir tau kažkas užmeta mintį, mhm, ir užsikabinęs už kažkurios tai minties, tu pastatai naują verslą ir tą seną savo palieki praeitį. Tai irgi vat yra, nors ir nestandarto fabrikas, bet yra kai kurių komponentų, kurie, na, tikrai dideliais kiekiais, kilometrais, šimtais kilometrų eina, tai tokiems gaminukams, aišku, yra efektyvus įrengimai pastatyti. Aha. Okay. Kaip ilgai užtrukot, kad nusprendėt, kad būsit nestandarto fabrikas? Nesunku yra nueiti tą, kad nu, nieks nenori daryti, taigi nebereikalo nenori daryti, ne? Yra sunku, nepatogu, neproduktyvu, reikia daug išmokti. Aš sakyčiau, kad tai buvo tikrai labai labai sunku, nes tą mes bandėm padaryti ne kuriant įmonę, o kada jau įmonė buvo brandi, na, įmonė jau buvo 20 metai, tai sakykime, visas kolektyvas, visi buvo, na, nusistatę, kad mes turime ten, kur daug, kur dideli kiekiai, programos didelės, ir čia reikėjo, sakykime, tokį vidinį pardavimą padaryti savotiškai, kad į tą pusę nueiti. Bet
Tai mes padarėm maždaug per metus pusantrų, kada atlikti projektai, na, virto kažkokiu tai, žinai, pasididžiavimu. Ir žmonės mato, kad taip iš tikrųjų čia buvo ir įdomu dirbti. Ir to pačiu ir graža, finansinė graža visai yra kita. Tai sakykime, per rezultatus, per įsitraukimą atėjo supratimas po trupučiuką, kad jo, čia visai įdomi sritis. Okay. Tai čia keli komentarai. Per šitus vartus įeina visos žaliavos. Ir visas gamybinis procesas eina gilinį fabriką. Tai ten pjaunam, perforuojam, čia valcuojam. Čia yra vienas iš tų įrengimų, kur sakėm, kad gali mažais kiekiais bet ką padaryti, kai tuo tarpu čia dideliais kiekiais, bet su štampais. Aš dar noriu parodyti keletą pavyzdžių, kas yra nestandarto gamykla. Tai yra, na, sakykime, kiek čia vat, yra? 4 vienetai, ar ne? Čia yra gal kokie 6 vienetai, čia iš viso 2 vienetai. Tai be jokios abejonės kažkokio didelio projekto dalis, bet nu, kažkas tą turi padaryti. Tai mes vat ir sakom, kad jeigu jūsų projekte yra ir tų nepatokių dalykų, tai mes juos to pačiu ir padarysim irgi. Tai mes pernai pas jūs užsakėm 4 vienetus metalinių gaminių, 4. Ir pagamino? Pagamino. Na ir ten, jeigu gamykloje išpjovėm, išperforavom, sulenkėm, tai čia ateinam, kai reikia viską suvirinti. Ir jeigu yra noro, galim suteikti galimybę pasitreniruoti. Faktas. Aišku, profesionalo priežiūroje padarysim. Kadangi turim gamybos procesą pusautomis, užtenka pirštą paspaudus, viskas vėla važiuoja, elektra teka, metalas lydosi, kaista ir supausia. Kokia nors, kad jeigu sugadinsiu, kad nereiktų išmest? Šitos nesugadinsiu. Ne? Skidelis jungtas, jisai yra pilnai automatinis, nieko daryti nereikia. Jis tiesiog šitą nuleidus, jis pats įsijungs, kada reikia. O okay. Dabar persimintis. Būtinai pirštinės. Nuo čia žemyną, ne? Tiesiog iš viršaus į apačią. Bet reiktų taip pasidėti rankiną, kad matyt. Galima, jeigu nepatogu, su viena ranka prisilaikyti. Aš nieko nematau, kai pradeda virinti. Reiktų biškį labiau šitaip laikyti, kad matytųsi pats galas, kas vyksta. Rezultatą matom. Nu, mintis aiškiai. Labiau mėgstu šaibas virinti negu metalą. Visi tą mėgsta, ne? Na, o tai čia mes patenkame į surinkimo zoną, kadangi esame vėlgi nestandarto fabrikas, tai mūsų nėra tokio, sakykime, nu, kaip fiksuotos darbo vietos, yra plotai, nes tose plotose vieną dieną vienokie gaminiai yra renkami, kitą dieną kitokie. Tai. Čia vaistinė stalčiai, ne, čia turėtų būti. Taip. Vaistinė stalčiai, tai čia aš, na, tikrai kalbam apie profesionalią įrangą, tai ką reiškia profesionali įranga, tai reiškia yra viskas pragalvota stalčiaus gylis. Tai yra vienas metras ne šiaip savo, nes jeigu aš esu vaistininkas, tai aš turiu likti prie savo kliento, neturėčiau bėgioti į kairę į dešinę, ar ne, tai jeigu jis negilus stalčius, tai jų turėtų būti ploti daugiau. O gilesnis stalčius, tai viskas už man. Tada čia yra irgi pramastyta, kodėl jie yra pasvirę, tai reiškia pirmas ėjo, pirmas išėjo, užkrauname produkciją, ištraukiame dėžutę vaistukų, aspirino, ar ne, viskas pačiožė ir tokiu būdu užtikriname rotaciją. Tai šitų stalčių yra įvairių modifikacijų, yra tiesių, yra pasvirusių, yra sakykime, yra su aksesuarais kalbant, yra laipteliai išvažiuojantis, kad galėtum palipti. Tai čia yra tokia, na, sakykime, irgi viena iš specifinių sričių, kur mes specializuojamės.
Vėlgi, čia irgi gali būti vienas iš pavyzdžių, tai yra būsimas kasos stalas, jis dar nėra iki galo surinktas, bet čia būtent su klientu yra apšnekėta, tai kaip kurios pusės ateis pirkėjas, kaip aš jį aptarnausiu, kaip ta impulsinė zona turi atrodyti, ar ne? Tai reiškia impulsinė. Impulsinė zona. Jo, galima pasakyti ir tai, kaip jūs ateinat prie kasos, tai yra tie vadinami priekasė, ne, ten yra guma, saldainiukas kažkoks, tai yra neplanuotas pirkinys. Neplanuotas pirkinys ir prekybininkui tai yra paskutinė vieta, kuris dar gali padaryti kažkokį pardavimą. Tai impulsinė zona yra labai labai svarbi dalis, ar ne? Ar pas jūs atvažiuoja užsakovai su kokiais nors tyrimais, sako, psichologai nustatė, kad dabar žmonės ten, nežinau, labiau žiūri į kairę, labiau žiūri į viršų prieš pirkdami ar kažką, todėl reikia kažką čia pakeisti. Aš gal sakyčiau, jos mūsų labiau ir yra inicijuojamos, nes mes su savo partneriais tokias temas inicijuojam, kad jeigu mes kūrėme parduotuvę, tai jau mes turime iš karto apmastyti, tai koks bus srautas, iš kurios pusės užeini į parduotuvę, kokiam prekiam turi pradėti apsipirkti, kokiam pabaigti, kaip jūs minite, ar iš kairės, ar iš dešinės. Tai tam yra taip atliekami tyrimai, nes tai yra skiriasi nuo šalies, netgi skiriasi tame pačiame mieste, skirtingose rajonuose pirkėjų įpročiai gali būti skirtingi. Buvo, sakykime, toks reikalavimas, kad kiekviena didesnė gamykla turėtų, sakykime, tas slėptuves, jeigu yra, sakykime, karo sąlygos, tai čia yra tunelis iš fabriko pabėgti į slėptuvę. Čia, į vieną iš slėptuvių ateinam, kur yra, atitinkamai sandarios durys. Čia yra pati vieta, aš kiek atsimenu pagal dokumentacijas, buvo numatyta, kad čia turėtų sutilpti 150 žmonių. Galėtinai sunku yra įsivaizduoti, ar ne, kaip tokie erdvėjai, tokiomis sąlygomis žmonės gali gyventi tam tikrą laiką, bet tai yra šių dienų realios ir Ukrainoje tikrai žmonės kenčia ir tokiomis sąlygomis gyvena. Na ir čia toksai kampelis, kurį aš parodau, bet neleidžiu niekam jo liesti, nes jis tikrai yra toks, sakykime, unikalus. Čia ta šviesa. Tai yra, slėptuvė yra ir, sakykime, sandėliukos, ar ne? Tai visa ta, sakykime, ta atributika, kasetės, kvėpavimo, nuo tų laikų jos paliktos yra. Mediciniai komplektai, kurie matosi, kad supakuoti 80-ais metais, tai nekada fabrikai. Bet čia nieks nejudinta nuo 80-ų metų. Ne, tai sakykime, mes ateinam, kažkam parodam, tai kaip jums, kad yra toksai, čia nėra ko didžiuotis, bet nėra ko ir gėdytis, ar ne, tai nes, tai buvo, tai yra, ir būtų kažkaip gal neatsakinga šitą visą sugriauti ir praignoruoti, kad taip nėra buvę. Profas, kai jūs pamatot profas, apie ką pagalvojat? Pagalvojat apie bendrovę, ar ne? Galvoju, seniai mes turėjom telekomunikacijų bendrovės ir aš norėčiau, aišku, visus rinkos dalyvius nufilmuoti, mes kažkada turėjom Telia, o šiandien mes laidoje turėsim Bitę. Aišku, mano toks subjektyvus įspūdis, ne, kad Bitė turi kažkokią kitokią strategiją, nes liktai jį nesikauna dėl mažmenos klientų, bet rezultatus pasižiūrėjau jų, jiems labai neblogai sekas, ypač paskutiniais metais, ką jie pakeitė, ką jie padarė ir kokie jų ateities planai, mes viską netrukus ir sužinosim, ar ne? Lygiai taip pat Bitė čia augo ir per įsigijimus, kodėl jie darė tos įsigijimus, man irgi įdomu, tai mes netrukus pasikalbėsim su Bitės generaliniu direktoriumi. Šiaip visai neseniai, man atrodo, paskirtas žmogus, kuris daug metų atidirbo Bitėj ir finale nuėjo iki pat viršūnės. Taigi jūsų dėmesiui, turbūt jie nebenorėtų savęs vadinti mobilių operatorių, jie truputėlį daugiau yra negu mobilus operatorius, taigi Bitėj jūsų dėmesiui. Gerbiami, aš ką tik pasakiau, kad mes šiandien filmuojam Bitę. Pirmiausia, tai noriu paklausti, kodėl Bitė vadinasi Bitė. 95 metais, kai atsirado 2G ryšys, nes Bitė prasidėjo nuo 2G ryšio. Mm. Ir 2G ryšys prasidėjo nuo tokio angliško žodžio cellular arba korinis ryšys buvo. Tai yra viso tinklo planavimas, yra atrodo kaip bičių korys. Ir labai gražu, kad
tą ryšį tarp tų dalelių atneštų bitę. Tai tokio būdu ir atsirado bitė. Ir jūs dabar jau veikiate ir Amerikoje, ne? Turit klientą labai taip, didelį. Taip. Kaip amerikiečiai žiūri jūs, kad jūs vienas bitė? Amerikonam yra, sakysim, labai įdomu. Ir iš principo mes gal vieni iš tokių Europoje išsiskiriančių operatorių, kad turime ne ten kažkokį tai 5000 klientų, bet turim apie vieną didelį klientą ir didžiausią galbūt bitės klientą dirbantį Amerikoje, kuris turi apie 100 000 mūsų pajungimo ir dirba būtent IoT dalyje, teikia paslaugas trekingo, sunkvežimio daiktų. Man toks klausimas, bet aišku, aš taip su, kaip čia, neobjektyviai, subjektyviai žiūriu, ne. Man įspūdis, kad rinkoje dėl mažmenos klientų kaunasi tik tai du operatoriai, tai Tele2 ir Telia. Bitė nesikauno dėl jų. Jeigu jūsų strategijos dalis nėra, kaip sakant, taip aktyviai, agresyviai, kaip kiti eiti į mažmenos klientus, tai iš ko jūs tada uždirbinėjat? Mūsų paskutinių metų augimo paslaptis tai yra, kad atsiradęs didesnis paslaugų krepšelis tiek verslo klientam, tiek privatiem klientam. Nu, ir privatiem klientam tai greičiausiai čia matosi ir iš salono atsiradusios televizijos dalis. Ir tos televizijos, aišku, kaip ir sinergija mūsų kartu su mūsų įsigijimu, nes kada mūsų įsigijo 16 metais Providence'ai, amerikonų kompanija, ir bitė yra amerikonų kompanija, jų plėtros perspektyva yra auginti įmonės ir investuoti į telekomunikacijas, mediją ir į švietimą. Tai su ta medija dalim, mūsų tas Go3 produktas, kurį mes paleidom, pačiu laiku, kaip, aišku, nežinodami, kad bus COVID-as, bet taip išėjo, kad faktiškai beveik pačią pirmą lockdown'o ten tą savaitę, kovo mėnesį, mes rinkai pristatėm Go3 produktą, kuris buvo pačiu laiku, pačioje vietoje. O kas priima sprendimus, pavyzdžiui, nupirkti dabar Mieno grupę nupirko, ar ne, prieš tai ten TV3? Sprendimus priima mūsų akcininkai, kartu kolegeliai su valdyba, kurioje yra bitės grupės valdyba, čia su tos valdybos narys ir mes žiūrime į potencialius įsigijimus. Gerai, apie televiziją užsiminėt, ar ne? Ar tai reiškia, kad jūs konkuruojat su tais operatorius, tokia kaip Seagate'as, nu, tą patį Telia? Kol nebuvo 5G, tai mūsų galimybės konkuruoti su fiksuotais operatoriais, kurie turi optinius tinklus, pakankamai ribotas. Temper, ne? Pakankamai ribotas. Mes galėjom pasiūlyti 4G, bet 4G tinklas jisai geras pakankamai kol tuščias. Pasipildžius klientų kiekiu, ypač su sunkesniu turiniu, 4G tinklas apsikrauna. 5G siūlo 10 kartų didesnius talpumus ir jau leidžia pasiūlyti tokias pačias paslaugas. Užtenka jau 5G padengimo Lietuvoje? Šiai dienai sakyčiau, kad ne. Nes kur dabar normaliai galima naudotis 5G, vat, jūsų tinklų? Mes turime žemėlapį, kuris faktiškai kiekvieną savaitę kintantis yra, nes labai greita statybos fazė. Yra planas per šitą pirmą pusmetį turėti apie 60% populiacijos padengimo. Kalba mane, kad su 5G ateimu atsiras paslaugų, nes realiai tu gali iškelti visą procesingą į debesį, tau nebereikia lokaliai turėti ne kažkokio hardo, kuris kažką skaičiuotų. Taip. Akiniai gali kažką filmus tau rodyti, ar savivaldis automobilis gali skaičiavimus atlikti debesį. Čia taip ir yra, užtenka to greičio pilnai? Galima padaryti tokius dalykus. Tikrai technologijos leidžia, bet klausimas, ar verta? Ir kokią problemą sprendžia. Kur aš pats personaliai tikiu, tai tikiu su medicinos dalim, tai yra su medicininių duomenų apdarojimu, kurios, tarkim, jeigu žmogus turi tam tikrus sensorius, laikrodį su sveikatos kažkokiu tai surinkimu, neužilgo turėsim ir žiedų tokių, kurie galės persiųsti tavo duomenis į klaudą ir klaudė bus atliekami tam tikri veiksmai. Taip. Ir iš principo tokių dalykų atsiradimas yra mūsų IoT verslo fokusas. Okay. Aš galvoju, kadangi esam salone, nu vis tiek man dar rūpi pasiklausti, ne, kiek jums
Šiaip jūs nebenorit būti vadinamas mobilus operatorius? Nebenorim ir mes jau toks ir nesam. Tai kaip jūs dabar vadinatės? Mes skaitminių paslaugų bendrovė ir iš principo okay. tas mobilus ryšys tai buvo, sakysim, taip, praeito dešimtmečio mūsų era. Kiek telefonija jūsų portfelyje pagal pajamas sudaro? Su kiek pajamų buvo praėjusiais metais? Telefonijos dalis kiekvienais metais sudaro mažesnį kiekį. Tai yra mažėja, nes visos kitos auga. Mhm. Na, bet tada pasivardinkim. Yra telefonija, duomenų perdavimas čia prie telefonijos priskiriamas, ar nelabai? Mes jau skaitom čia prie interneto, nes... Okei, okay, tai telefonija, duomenų perdavimas, televizija. Taip. Kas dar? Duomenų centro paslauga? Atskiriant yra verslas, privatus klientai, yra televizija ir yra... Po to dar ten tie privatus postpeidas, pripeidas, kurie mokėjimo būdą kitaip renkasi. Tai mes, sakysim, taip žiūrim. Ir kokioj dalyje dabar voices yra, aš net bet dabar šio momentu sudėtingai pasakyti bus, nes voices yra tik tai raktas, tarkim, turėti sujungimą, o ant top atsiranda laikrodis, pavyzdžiui, atsiranda TV subscriptionai, tai vat susižiūrėt kiek ant to viršaus, tai aš sakyčiau, kad voice'o dabar mes kažkur apie gal 35% turim. Kokioj vietoj dabar yra pripeidas, vadinamas, ar ne, iš ankstinių mokėjimo paslauga, labas, pas jūs vadinasi, ar ne, 100 metų veikianti paslauga. Vis dar naudojasi žmonės, kam reikia tokios paslaugos? O naudojasi dažnai jaunimas, kuris... Nenoriu turėti jokių įsipareigojimų, jokių sąskaitinių dalykų, tai yra nusipirkau, kiek turiu sąskaito, tiek prakalbėjau ir laimingas. Naudojasi žmonės, kurie apskritai nenori apie save kažką tai pranešinėti. Pas mus vis dar yra, kad labas perki ir jokių duomenų apie tave nieks nežino, kas tu toks. Lietuvoje nėra. Nes kitur reikia vis tiek pasą duoti, kad kai ką gauni pripeidą. Kiek aktyvių turit kortelių veikiančių, vat, nežinau, šiandien? Virš 200 tūkstančių. 200 tūkstančių virš 200 tūkstančių. Okei. Okay. Dar vienas man įdomus faktas, ir čia matau, va pridėta televizorių pas jūs, ar tiesa, kad jūs per mėnesį parduodat 2000 televizorių? Visiškai tiesa, ir čia būtent apie ką ir minėjau, kad jau tam, kad pardavinėti televizorius, tai tu turėt kažkokią tai ir infrastruktūrą, tai dauguma tų televizorių parduodam ir su savo to namų internetu vadinamo. Ir papildomai, nu, parduoti televizorių be paslaugos televizinės irgi yra mažai vertės. Aliuminės kepuraitės tik užsidėkė mane, nes, sako, 5G iškepa smegenis. Kodėl, iš kur atsirado mitas, kad 5G kažkaip tai kenkia labiau negu kitos stotis? Argi kiti dažniai? Turiu ten tą inžinierinį išsilavinimą ir nemažai dalies gyvenimo susijusio su radio ryšiu. Aha. Tai aš dažnai labai ir jokau, nu, tokį pavyzdį sakydavau, kiek pelytės pirstelimas gali paitokoti tavo sveikatą. Mhm. Nu, kada va, taip žmonės paklauso, nu, nu, gali gal paitakoti. Banga akustinė ateina iki žmogaus ir jinai veikia kažkaip. Ir negali paneigti, kad jinai neveikia. Tai su radio ryšiu aš sakyčiau taip, kad irgi daug labai žmonių, kadangi nežino apie ką šneka, nelabai supranta ir dažnai kyla ten daug tokių diskusijų, klausimų. Ir aš siūlau pasižiūrėti paprasčiausiai. Kiekvienas telefonas ir renginys pat savyje turi matuoklę elektromagnetinio lauko. Ir kai žmonės pamatys, kad tai yra 10-15 vato, tai yra ten tokia maža dalis tos spinduliuotės, tai greičiausiai gal nebekils klausimų. Iš to nežinojimo yra žmonėm labai sukelta daug tų bangų. Aš pats tai žiūriu kaip į tam tikrą kažkokios propagandos dalį. Ir kiek pelnas koreliuoja su naujų technologijų dėgimu? Trumpoj perspektyvoje nedaug, bet kadangi mes skaičiuojam visą laiką savo perspektyvas, bent jau kaip minimum 5 mečiais, įtakoja tiesiogiai. Bet tik tai tie, kad yra viskas labai fazėm ir ciklais, ir atrodytų šiandien vat, pastatėm daug jau 5G tinklo, ir taip įsivaizduokim, mentališkai turim namie mašiną nusipirkom
Porsche arba Tesla ir jinai stovi tą Tesla, bet ją naudotis negalim. O dėl ko? Nes nėra raktelių. O raktelis tai yra įrenginys, kuris gali tą tinklą pamatyti arba tą mašiną važiuoti. Tai šiai dienai tų įrenginių 5G palaikančių yra jau daug, bet dar nėra tiek daug, kad, sakysime, visi pamatytų ten tos technologijos privalumų. Planuojam investuoti ir jau nemažai priinvestavę apie 100 milijonų. Čia ar daug ar mažai, tai čia yra iš principo bent jau mūsų prasme, tai yra rekordinės investicijos. 2 metų jūsų pelnas. Taip. Čia vat yra 5G radio dalis, tai yra ir antena, ir siustuvai, ir imtuvai, viskas viename. Mhm. Visų pirma, kas gal stebintų, tai būtų jos dydis, kompaktiškumas, nes visi kažkaip įsivaizduoja, kad čia bus baisu, bet jau net va čia stovint, ane, šitam kambarį jinai atrodo maža. Jau iš gatvės, žiūrint, jau jos iš viso dydis labai mažai, mažas bus ir nieko visus nesudaro. Čia vat specialiai padėta paskutinės kartos irgi yra State of Art 4G įranga. Tai vat įsivaizdavimui, kas čia suintegruota, sudėta, tai čia yra vienoje tokioje dėžutėje beveik pagal talpumus, pagal funkcionalumą būtų apie 16 tokių vat unit. Į šitą dėžutę? Į šitą vat dėžutę. Okay. Tai va, tai čia ką reiškia 5G integracija naujos technologijos, va, tai tokia dėžutė yra realiai lyginant su 4G. Čia yra, mes žiūrim oro sąlygas, labai jos įtakojančios, yra bazinių stačių veikimą. Paprastai, jeigu dingsta elektra, mūsų bazinės stotis dingsta elektra, mes turime akumuliatorius nereikia ir tvarkom. Dėl to nuo oro mes galim pasiplanuoti ir kitos komandos resursus, sakyti, kad ok, ateina gūsis vėjo, pasitvarkom, kad jūs grįžite vėliau į namą. O ta prasme, ką vėjas padaro su bazinės stotim? Bazinės stotis veikia nuo elektros, tai nuo ESO pagrindę, nuo kitų partnerio. Tai blogos oro sąlygos gali įtakoti elektros teikimą. Pavyzdžiui, dingsta elektros kažkas įvadas. Nutraukia liniją, kas nors tokia, ne? Arba nukasa, kažkaip dar yra kitos stichijos žmogiškos. Žodžiu, per čia eina visas bitės internetas, ne? Čia yra monitoringo centras ir stebima ne tik Lietuvos, bet ir Latvijos viso tinklo funkcionalumai, kaip jisai dirba, kiek stočių, tarkim, kaip jos dirba, gedimai registruojami, komunikuojama su inžinieriais, sprendžiant tas problemas. Dar apie tinklą noriu paklausti. Vat, nežinau, atsakysit ar ne, bet spec tarnybos. Jos turi specialų prisijungimą prie jūsų, ten, nežinau, duomenų, bokštų. Ta prasme, jūs žinot, pavyzdžiui, ko klausosi spec tarnybos, ar jie turi atskirą prisijungimą, ar jie jungiasi, kada jiems reikia? Jo, visiškai neturim jokio supratimo nei ką jie veikia, nei kaip veikia. Tai yra technologiškai tiek... Specialiai padaryti vartai, kur jie jungiasi, kada jiems reikia, ne? Taip, čia yra, sakau, tiek technologiškai atskirta, tiek įstatymiško, mes niekaip negalime nei pamatyti, nei sužiūrėti, ar buvo, ar nebuvo jokių pėdsakų. Gerbėmėjai, tai mes su Arnu vaikštom po Carvertikolo ofisą, beje galiu pagirti ir mūsų komandą, iškart pastebėjau žiūrėjus ofisą, kad kitoks, šiaip nestandartinis administracinis ofisas, bet toks galima atkreipti dėmesį. Ar tai pastebė jūsų darbuotojai naujai, kurie ateina ir sako, o kitoks ofisas, norėčiau čia dirbti? Pastebė visi, ačiū už komplimentą, jo, stengiamas, kad jisai būtų šiuolaikiškas ir jaukus tuo pačiu. Carvertical, vadinasi įmonė, ne? Kokia pagrindinė jūsų verslo užduotis, ką jūs darote? Mes apsaugome naudotų automobilių pirkėjus nuo galimų nuostolių nusipirkus blogą automobilį. Jeigu taip tiesmukiškiau, tai mes teikiame automobilių istorijos ataskaitas, kur gali pasižiūrėti, kas automobiliui buvo
prieš metus, prieš 5 metus ir panašiai. Iš kur jūs surinkinėjat duomenis apie automobilius? Tai čia jums reikia pirktas duomenų bazės, čia galima legaliai prisijungti, nelegaliai renkat kažkaip? Tai kaip ir minėjau, tai na, jeigu tu būtum mano vietoj ir tarkim turėtum užkurti tą verslą, ką daryti? Nu, sakytum, nu, gal policija, gal policija, gal registras kažkoks. Gal regitra? Gal regitra, gal regitra. Tai nėra neteisingo atsakymo. Tu identifikuoji tuos pavadinimus, kaip kad mes dabar identifikavom, ir jie nežiūri, įmanoma ar neįmanoma, legalu ar negalu. Tai vat tokiu būdu mes čia per 5 metus vaikščiom, varstėm duris ir dabar čia turim virš 1000 duomenų šaltinių. Tai kai aš parašau užklausą dėl įvedęs ten, nežinau, vien kodą ar pagal ką jūs tikrinat, tai jūs kreipiatės į kažkokį vieną jau jums geriausią pasirinktą instituciją, ar jūs per visas išsiunčiat užklausas? Mūsų pažadas klientui yra patikrinti viską, ką įmanoma. Tai realybė, aš neslėpsiu, kad gaunasi taip, jog žmogui, kuris Lietuvoje tikrina automobilį, mes jį patikrinam Šiaurės Amerikoje, Australijoje, visoje Vakarų Europoje, Didžiojoje Britanijoje, mes apeinam viską. Tai kainuoja ir resursų, ir pinigų, bet čia yra mūsų pažadas išniukštinėti kiekvieną kampelį, na mažą ką. Gal ten kažkas buvo, gal vairas perkeltas iš vienos pusės į kitą. Tai taip, mes turime 1000 duomenų šaltinių, tai dalis iš jų duomenys teikia kitų principų, kad tiesiog, tarkim, kas mėnesį mums įkelia atnaujinimus, bet dalis tikrai sulaukia mūsų užklausų tuo realiu laiku, kai žmogus tik suveda viną mūsų internetinį svetainį. Aš galvoju, o kaip iki jūsų buvo tikrinamas toks dalykas, nes VIN numeris ir patikra pagal VIN numerį visada egzistavo, ar ne? Tik tai galvoju, tai turbūt buvo kažkaip ribotas dalykas ir ne kiekvienas galėjo tą padaryti. Kas iki jūsų buvo? Čia yra šiek tiek specifikos tarp žemynų, tarp Europos ir Amerikos. Tai Amerikoje tai yra senas reikalas, ten vietiniai žaidėjai veikia po 30 metų ir panašiai, kai realiai tai vykdavo ant popieriaus ir taip toliau. Ir ten įstatymiškai kai kurios institucijos yra įpareigotos teikti duomenis, tai ten na, kažkuria prasme gana paprasta tą daryti. Europa, kokia jinai vieninga bebūtų, jinai nevienalytė ir duomenų prasme tai visiškai nevienalytė. Tarkim, Skandinavijoje netgi žmogaus gyvenamosios vietos adresas gali būti skelbiamas viešai ir tai visiškai su badaru suderinama ir viskas gerai su duomenų apsauga. Tai kokioje nors Vokietijoje netgi, tarkim, automobilio spalvos sužinojimas pagal VIN numerį yra skaitomas tokiu, gal ne visai neteisėtų, bet jau ant ribos, nes neva tai yra asmens duomenys. Grįžtant prie klausimo, tai ar čia buvo seniai ar ne, tai būdavo pavieniai egzemplioriai. Tai, tarkim, toj pačioj Skandinavijoje, kadangi įstatymai leidžia tai skelbti, tai yra kažkokios duombuzės, jos viešos arba pusiau viešos ir jos skelbia, bet jos yra viduje. Tai reiškia, jeigu automobilis atvažiavęs iš kitos šalies, tai tos dalies jau nematysi. Kitose šalyse irgi yra pavyzdžių, bet jo, dažniausiai jas riboja sienos, ir būtent sienų kirtimas yra mūsų stiprybė, nes mes galime atsekti, jog automobilis savo gyvavimą pradėjo Prancūzijoje, toliau važiavo į Lenkiją ir pabaigė Lietuvoje. Mes tą galime matyti. Jūs tai apjungiat duomenis, ar ne? Taip. Aš galvoju, seniau gaudavos taip, perki automobilį turguje, važiuoji į regitrą, jeigu tau pavyko užregistruoti savo vardu, tu viliesi, kad jau automobilis yra tavo. Ir tada sugalvoji, kad reikia nuvažiuoti iki Vokietijos kažko tai nusipirkti, kerti sieną ir ten pasako, kad labą dieną šitas automobilis voktas buvo Vokietijai. Šiandien toks scenarijus jau neįmanomas, ar ne? Jūs jau nustatot, kad automobilis buvo kažkur tai pavoktas, ar ne? Ne visa šalis, ne visiškai visa šalis mes patikriname, bet patikriname nemažai. Ir savo ataskaitose tą parodom, kur patikrinta, tai bent jau dėl tų šalių, apie kurias minime ataskaitoje, tai gali būti ramus. Ką tu veikiai iki šito projekto? Aš daug veikiau savo karjeros pradžioje, tai dirbau samdomus darbus. Toliau ties 30 metų skiau viskas, jau aš gyvenime samdomu nedirbsiu, nes turiu tiek patirties, kad aš galiu daryti savo. Tada turėjau skaudžių pamokų, kad ne, visgi dar reikia išmokti gal ir, žinai, ir biudžetą susidaryti, ir PVM paskaičiuoti, kas pasirodo. Pasirodo, jo. Paskui aš patruputį pradėjau klibinti šitos dalykus, žiūrėti kaip iš... O temas gali pavardinti, kokiuose teko dirbti? Praktiškai visa mano karjeros kelią lydėjo automobilį. Gerai, aš galvoju, mes atėjom, yra Giedrė iš Kauno atvažiavus, nes mes esam Vilniuje žiūrovas, neįsivaizduoja, tai... Noriu Giedrę pakalbinti, jeigu leisi truputėlį apie personalą, ne, ir paskui vėl patrukdysim, okei? Labai gerai.
Giedrę pakalbinsiu, Giedrė atsakinga už personalą, ar ne? Taip. O kaip pareigos vadinasi? Nes šiandien išgirdau labai įdomų pavadinimą, kaip dabar personalistus vadina. Žmonių ir organizacijos vystymo vadovė. Direktorė. Dar kultūros galėtumėt pridėti žodį. Tikriausiai. Viską darom, ką reikia, tą darom. Uh-huh. Galvoju, jeigu seniau personalistai darydavo tik tai, kad pakviečia žmogų, perskaito jo CV, padaro atranką, pateikia vadovui ir kai reikia jį atleidžia. Ne? Ką šiandien daro personalistai? Priėmimas ir atleidimas yra tik tai du to kelionės, darbuotojo kelionės momentai. Ar ne? Taip pritraukia iš tikrųjų ir pritraukimas darbuotojo yra potencialaus. Tai yra ir employer brandingas, tas vadinamasis, tai yra ir viso pojūčio darbuotojo, kurį jis pajaučia ir kurį jis turi nuo pirmųjų darbo dienų pas mus. Mhm. Tai tas vadinamasis ir onboardingas, ar ne, ir vėliau, kai jau dirba, įsidirba, tai susigyvenimas ir su savo komanda, tikrai personalas turi tam irgi įtakos. Ta visa bendra kultūra, kuri yra kuriama, tradicijos, įvairiausios, ritualai, netgi, sakyčiau, komunikacija vidinė, renginiai, mokymai, paskaitos. Iš tikrųjų, tai klausimas, ko mes nedarom, nes iš tikrųjų, tai šiuolaikinis personalo žmogus, jis yra labai daug vienoje vietoje. Tai yra ir pardavėjas, nes recruitmentas MD, tai yra visiškas pardavimo procesas, ar ne. Tai yra ir rinkodara, tai reikia išmanyti, kokią žinutę pateikti, tarkim, tam pačiam kandidatui, tiek pat ir kokią žinutę komunikuoti esamiems darbuotojams tam, kad jie jaustųsi įsitraukę. Ir... Kokią žinutę reikia komunikuoti, kad žmonės jaustųsi įsitraukę? Pirmoji eilėje, tai kad mes juos matome kaip brandžius žmonės ir kaip atsakingus žmonės. Tai yra taip labai paprasta. Kaip giliai jūs žiūrite žmogaus psichologinę sveikatą? Uh-huh. Kur pasibaigė jūsų kišimasis į jo gyvenimą? Ties ofisu, santykiu su jo kolegom, ar ir žiūrit, kad ir šeimoje jis gerai galbūt jaučiasi ir ten, jeigu jis ateina piktas į darbą, ar kažkoks nusivylęs, ar jam kažkas nesika, jūs irgi bandot kažkaip tai... įtakoti, kažką jam pasiūlyti. Tai pirmoji eilėje, aš sakyčiau, jeigu žmogus pats neteina ir neparodo, ar ne, kad jis nori kažkokio tai papildomo dėmesio arba išsišnekėti, tai čia tokia yra labai slidi riba. Mm-hmm. Mes nesam psichologai arba psichoterapeutai. Tai jeigu jis sėdė atsiviepęs visą dieną darbę, nieko tai, nedarbė. Pirmoji eilėje, tai yra komandos vadovo atsakomybė. Šiaip iš tikrųjų mes turim tą tokį, kad personalas yra pagalba vadovui. Ir kad kiekviena komanda turi tokią autonominę, sakyčiau, tą organizaciją autonominę, ne, kuri turi savo vadovą, kurio yra pareiga ir pirminė atsakomybė rūpinti savo kolegomis ir žmonėmis. Būna vadovai, kurie sako, aš nežinau, galbūt kaip prieiti man prie kolegos, gal galėtum padėti, pakalbinti, tiesiog vat iš tos pusės. Ką mes tikrai darom, tai turime, tarkim, sveikatos draudimą ir pagal kurį gali kiekvienas darbuotojas 10 psichoterapijos seansų gauti. Ar nepadengia per metus. Taip. Tai ką mes darom, tai mes normalizuojam apskritai kalbėjimą apie psichologinę sveikatą, apie psichoterapeutų pagalbą. Mes normalizuojam, kad tai yra gerai. Vienas iš tų tokių priemonių, ar ne, mums ta psichinė sveikata ir apskritai gerbuvių žmonių pasirūpinti, tai yra neribotos atostogos. Susilaukime įvairiausių tų komentarų ir kritikų iš šalies, kad kaip čia piknaudžiaus ir visa kita, tai tikrai nėra tokio piknaudžiavimo atveju, kad mes jau sunerimtumėm ir sakytumėm, žmogus visiškai nedirba, rezultatas krenta ar ne, ir jisai, bet jisai iš tiesai naudojasi atostogas. Vėlgi, tai yra komandos autonomijos, bet ir vadovo atsakomybė sužiūrėti, ar ne, ar jis gali išleisti savo kolegą atostogų, ar nesugrius darbai ir visa kita, šiaip neturėjom nei vienam atveju, kad mes nesuteiktumėm atostogą. O kaip juridiškai tai atrodo? Jūs žmogus skaitosi atostogaujantis, taip, gauna atostoginius, taip, ir tam kliučių jokių nėra? Jokių. Darbo kodekse yra parašyta, kad ne mažiau kaip 20 darbo dienų mes turime suteikti. Ir čia yra jau įmonės vidinė tvarka. Gerbėmieji, mes labai gerai šiandien esam nusiteikę ir turim Smulkaus verslo akademiją eteryje ir kalbinam toliau jos dalyvius. O mūsų tikslas yra išgirsti jų problematiką
dabar ir po to sugrįžti pas juos ir pasiklausti, kaip jiems pavyko išspręsti tą problemą po akademijos. Tai svečiuose mes turime Indrę ir Algirdą. Taip? Sveiki. Tai trumpai, kokie yra jūsų verslai? Aš atstovauju prekinį ženklą Murmur apranga, mes įvame drabužius. Murmur apranga. Taip. Ir būtent šiuo metu esame tame aiškinimosi kelyje, ar mes lietuviškas tik tai prekinis ženklas, ar mes parduodam ir importuotis drabužius. Nu, šiai dienai mes daugiausiai siuvam, turim šiek tiek ir tų importuotų drabužių, ar mes siuvam tik moterim, ar siūnam ir vyram, ar siūnam ir vaikam ir esam prekinis ženklas šeimai. Tai šiai dienai galiu atsakyti, kad esam lietuviškas prekinis ženklas šeimai, bet vat, būtent po kokių gerų, turbūt poros mėnesių galėsiu patikslinti šitą. Esate dviejonėse, ne? Tikrai taip. Vienas iš tikslų, kodėl čia yra atėjau šitą mentorystę. Gerai. Algirdas? Aš atstovau įmonę Eurogamą. Pagrindinė mūsų veikla šiai dienai, kuris sudaro apie 60-70% visos mūsų apyvartos, yra aplinkos ir būsto pritaikymas žmonėms su negale. Mhm. Vėliau seka mūsų papildomos veiklos kaip kėdžių pardavimai, pramoninė įranga. Bet pagrindą mūsų staro būtent aplinkos visas pritaikomumas. Neįgaliesiams. Taip. Kad suprašiau, ar jūsų klientas yra neįgalieji, ar tie, kurie nori įrengti vietas neįgaliesiams, ar pritaikyti aplinką? Abu. Ir tie, ir tie, ar ne? Supratau. O koks populiariausias produktas jūsų yra? Turbūt nuožulnus keltuvai neįgaliesiams arba sunkiau vaikščiantiems asmenims skirtos kelimo kėdutės. Čia nu gerai, aišku. Kaip ir aišku. O kokie dydžio tiesa jūsų verslai? Apie apyvartą? Taip. Apie 300 tūkstančių. 300 tūkstančių, o darbuotojų? Šiai dienai 5, bet netrukus bus 3. Optimizacija. Gerai, grįšim prie to. Šiai dienai praėjusiu metu jau skaičiais turimais be trupučio 1,7 milijono ir 12 žmonių, jau 11 žmonių. Irgi optimizavimas. Ok, 1,7 milijono, tai ir visai nemažas verslas jau. Sakykim taip. Ir abu veikite pelningai? Taip. Taip. Gerai, tai kokiu turite problemų, kodėl atėjote į akademiją? Kai atėjau į akademiją, tokia labai labai bendra, abstrakčia problema, tai sakiau, kad chaosas įmonėje yra, kad nesutvarkyti procesai iš esmės. 5 žmonės ir chaosas, taip? Taip, esmė tai tiesiog, kad nu, tam tikrus sričių procesai nesudėlioti, sistemų nėra, tai likučio apskaita, kaip ir daug čia, kas kalbėjo, marketingo planas. Manau, kad čia šitoj va mentorystį pamačiau, kad daugam iš mažųjų verslų atrodo, kad labai labai didelė, viena pagrindinių problemų yra reklama, marketingas, bet iš tikrųjų tai ne, finansai pas didžiąją dalį irgi taip pat buvo didžiausia problema, ką išsiaiškinom eigoje. Tai žodžiu, sakiau, kad reikia marketingo plano. Sakiau, kad nelabai aišku darbuotojų pareigybės, kas ką daro, nes iš esmės tai visi daro viską. Nu ir tokia jau pagrindinė, tai vat, ką didžiausias pokytis, kur yra, tai tiesiog ateities planai ir vat, tas išsigryninimas pirmiausia apie produktą mūsų kelią ir apie fizinę parduotuvių ateitį. Nes turėjom dvi fizinės parduotuvės, kai atėjau į mentorystą, tai va, o jų ta dvejonės dėl tų fizinių parduotuvių reikia ar ne, jau anksčiau buvo pradėjusios kirbėti, tai tokį vieną pagrindinį tikslų ir kėliau, kad išsiaiškinti, ar iš tiesų reikia mum jų ar ne. O pasalgirdai? Kai mes kalbėjome su šito renginio viso organizatoriais, tai pirminės turbūt problemas, ką mes kėlėmės, tai kadangi įmonė kiekvienais metais pakankamai auga sparčiai ir vidutiniškai taip gaunasi tarp 15-20% kiekvienais metais mes turim savo tokį prieaugį, natūralu, kad atsiranda disbalansas tuose pačiuose balansuose ir tas greitas augimas pradeda kišti koją. Tai būtent buvo mūsų išsakyta tokia mintis, kad būtų įdomu susižiūrėti ir pasitikrinti, ką mes darom teisingai, ko galbūt darom neteisingai. Ir ką galėtume patobulinti, kad tas visas procesas vyktų sklandžiau. O kita priežastis buvo tai, kad kadangi čia yra šeimos verslas, priejau tokį, sakykime, lygį jau, kad suprantu, kad man pačiam reikia pagalbos pasikonsultuoti su kitais žmonėmis, tai ta mentorystės programa labai viliojo kaip pagalba pasitikrinti, kad tu teisingu keliu eini ir kad žmogus iš šalies galėtų pasakyti, kad arba viskas yra tvarkoje, arba čia galbūt reikia kažką patobulinti, pagerinti, kad galėtume toliau sėkmingai vystyti savo veiklą. Tai kokiu gavote patarimų tokių pirmųjų tam savo problemui? Gavote kažkokių patarimų, sprendimų? Mhm, ne tik gavom, bet jau ir gyvendint pradėjom, tai pirmiausia, jau viena fizinė parduotuvė jau uždaryta, kita uždarimo procese ir bus uždaroma balandžio viduryje. Tai čia toks didžiausias, rimčiausias, skaudžiausias, neskaudžiausias iš tiesų dėl geresnės ateities, bet nu, toks rimčiausias pokytis, ką mes palauk. Jau akademijoje gavai patarimą uždaryti parduotuvės ir atleisti žmonės. Viena parduotuvė tai visiškai uždaroma, nes nu, žodžiu, mūsų ta pirmoji fizinė parduotuvė yra Panevėžyje, tokia mažytė, ir sakau, ta parduotuvytė, tai mes tiesiog
išaugom jau, nes jinai yra mažytė. Panevėžėjai jau gan neblogai mus žino, gali ateiti į bet kurią kitą vietą. Jau tai esu išbandžiusi karantino metu, mes turėjome ir siuvyklą, kurią uždariau dar anksčiau iki mentorystės programos. Tai žodžiu, turėjome dar vienas patalpas, kur jau karantino, pavyzdžiui, kaip sakau, metu buvau išbandžiusi, tai kai negalėjom dirbti prekybos centre, sugalvojau, kad reikia daryti tam tikrus eventus, muges tokias, bet siuvykloje toje mūsų tuometinėje, kadangi ten galėjome dirbti, ten turėjome atskirą įmą ir pamačiau, kad tai veikia ir žmonės gali ateiti tiesiog iš mano socialinių tinklų. Tai jau tada pradėjau galvoti, ar mums tikrai reikia parduotuvės būtent prekybos centre. Bet tada tą mintį šiek tiek primiršau ir sugalvojau atidaryti dar vieną fizinę parduotuvę Šiauliuose. Kitame mieste jau kito masto, žymiai didesnė, žymiai brangesnė, gražesnė. Tai rengimas jos buvo žymiai brangesnis. Ir įsivaizdavau, kad šita nauja parduotuvė, jeigu jau mum generuos tiek apyvartos, kiek Panevėžyje, tai jau viskas bus gerai ir nieks nepasiteisino, jinai negeneruoja tiek apyvartos. Tai žodžiu, tai viena parduotuvė per didelė, tai yra ta nauja Šiauliuose, o Panevėžį tiesiog išaugom ir mes pilnai neuždarom, mes išsikeliam va, tas kitas patalpas, išsikeliam tą studiją. Ir tiesiog esmė, kad į elektroninę prekybą vis tiek jau visas fokusas bus, žmonės galės ateiti ir gali ateiti ir ten apsipirkti, bet jau labiau sandėlio principų prekybą. O aš tai turbūt pirmo susitikimo su mentore metu, taip švelniai liaudiškai tarinti, turbūt mane nugesino su mano mintimis, nes aš jau buvau pasiruošęs įnešti į rinką visiškai naujas paslaugas, bet buvau susiplanavęs, kad mums iš karto reikia su teisininkais persikalbėti, iš karto skaičiuotis biudžetus, visą kitą, bet jis mane taip liaudiškai nugesino ir pasakė tiesiog prasimėginti tai, imti ir tiesiog pristatyti tą visą idėją mūsų tiksliniam žmonėms. Ir mes susidėliojom visą tą planą ir pakankamai sėkmingai, man gal kiek netikėtai lengvai, visas tas procesas išjudėjo labai greitai, pristatėm didesnėje auditorijoje negu tikėjomės ir šiai dienai mūsų pasiūlymas jau žinau, kad yra atsigulęs netgi ministerijos lygmeniu kaip patobulinimas. Tai čia turbūt didžiausias pasikeitimas, ką galėčiau vardinti, neskaitant tų tokių smulkių dalykų kaip žmonių optimizavimas. Algirdai, minėjai, kad tave prigesino mentorius. Taip. Truputėlį paplėtok tą mintį. Ką reiškia prigesino? Kokie buvo argumentai, motyvai prigesino? Jis tiesiog sakė, kad galbūt nereikia imtis tiek daug plėstis, daryti aplinkinių veiksmų, kai tu dar nežinai, ar tavo produktas, paslauga bus reikalingas. Ir mes aptarėm, kad tiesiog tą visą idėją reikia pristatyti žmonėms, kurie tam segmente jau dirba, ir išsiklausti iš jų, ar jie mano, kad tai bus reikalingas produktas paslauga ar ne, ir lygiai taip pat iš jų sugerti visus klausimus, kurie juos gali užduoti, ir nelaukti to momento, kad, sakykime, mes paleidžiam produktą, bet mes nežinom, kokie gali būti šalutiniai poveikiai, sakykime, kad galbūt klientui tas netiks, galbūt jis bus tikėjęsis kitokios truputį paslaugos struktūros ar dar ko nors. Tai tiesiog pateikiant tik pasiūlymą, išsigryninti klausimus, kurie gali ateiti pas mus, juos išspręsti jau dabar ir tada žiūrėti, arba mes imamės to projektą, arba nesijėmam. Turiu jums dar po klausimą. Ar ne? Minėjai pradžiai, kad nėra sprendimo, ar ne, kaip jūs elgsitės, kaip bus su pavadinimu, kam jūs čia siūsit ar ne. Ar ryškėja po truputėlį tas vaizdas, ar ne? Kol kas dar ne, bet greitų metų paaiškės, kadangi mano mentorė man labai padeda šito klausimu, parengė klausimyną, darysim rinkos tyrimą ir pagaliau, jeigu pirmoje mūsų susitikimo dieną, jinai manęs paklausė, kas yra mano klientės ir aš sakiau, nu, žinok, moterytės ir nežinau nieko daugiau tau konkrečiai, galiu atsakyti amžių demografiją, kur jos gyvena, galiu pasakyti, pasižiūrėjus savo socialinių tinklų informaciją, bet daugiau nieko pasakyti negaliu, tai iš karto pradėjome rengti rinkos tyrimą ir va po to atsivers labai dar daug durų, kadangi po to mes kursime nuo elektroninę parduotuvę, keisim logotipą, tiesiog pasidarom rinkos tyrimą, žinom, kas yra mano klientas, žinom, kas jam patinka ir pagal tai tada kuriam elektroninę parduotuvę ir atsakom visus kitus klausimus. Ok. Algirdai, tu paminėjai pradžioje, kad jūs turėjot kaip problematiką išsikėlę į finansinių srautų. Taip. Ar gavai kokį nors patarimą, įžvalgą dėl va šitos problemos? Dėl šitos konkrečios problemos, sakykime, mes labai jau tai daug ką darėme, sakykime, su buhalteriu, visą laiką žiūri tas mėnesinės visas ataskaitas, viską, ką gavau patarimų, tai daugiau lentelių, kurių, sakykime, anksčiau neturėjau, kurios galbūt yra dar detalesnės, negu mes iki šiol turėjom. Ir turbūt didžiausias patarimas, kad visi tie procesai yra
jau daugiau perstumti kitiem žmonėm, kurie turi jau griežtus procesus, kaip jie turi būti valdomi, kaip jie prižiūrimi, tai turbūt čia, sakyčiau, buvo patarimas didžiausias ir visas sugrupavimas, perdavimas konkretiem asmenim, ką jie dar papildomai turi daryti. Tai kad finansinius rautus seks kažkas kitas? Taip. Tai visą laiką tas dalykas kaip ir buvo, tiesiog aš sudėliau viską dar sakykime, nuosekliau. Tikiuosi, kad yra aiškiau ir pavyks viską sustvarkyti. Supratau. Gerai. Tai ką mes susitarėm, kad mes sugrįšim po kažkurio tai laiko ir pasiklausim, kokius namų darbus pasidarėt, kokį efektą tai davė ir kaip jums sekasi. Labai įdomu. Man irgi. Tai gerai. Iki kito karto. Iki. Aš galvoju, Osvaldai, kiek jūsų įmonės sėkmėj turėjo įtakos tai, kad jūs tapot grupės dalimi? Nes jie, aš suprantu, atneša ir idėjų, ir klientų, ir užsakymų. Be jokios abejonės tai prisidėjo, ar ne? Ir įvyko tas susijungimas tam, kad sustiprėtų organizaciją tiek tą, kurį įsigijo, tiek tą, kurią įsigijo. Mhm. Tai su grupė, ką mes turime? Mes turime... sakykime, visiškai kito greičio žinių dalinimas, ar ne? Tai jeigu yra kažkokia, tai vėlgi kalbėjom, sprendžiam problemas, tai jeigu yra kažkokia vat, problema, kuriai mes neturime greitai atsakymo, ką čia reikėtų padaryti, tai grupė yra specialistų pilna ir netgi yra tie bendričiatai, kur pakėlė klausimą ir iš karto gausi 5 idėjas atgal, kaip vieną ar kitą dalyką įspręsti. Tai čia to netimsi, tai yra didžiulė vertybė, nes tu gauni informaciją labai greitai iš skirtingų rinkų, iš skirtingų patirčių, ar ne, kažkam pasiteisino, kažkam nepasiteisino. Tai aš tą vadinčiau, kad tai yra vienas iš variklių, kurių vedami mes didiname savo kompetencijas. Buvimas grupėje, tai užtikrina, sakykime, tokį tvarų verslą, nes tavo... sakykim, pardavimai, jie yra diferencijuoti, ar ne, tu neturi vieno, ar dviejų, ar trijų kažkokių tai išskirtinių, stiprių labai klientų, kuriems sustojus verslui, tu patiri didelius sunkumus. Tai per grupę mes ir mokomės, ir atitinkamai, ir jiems duodam grįžtamą į ryšį, ir turime išskaidytus pardavimo kanalus. Aš galvoju, mūsų tėvams savitarnos parduotuvė tai buvo ta moderni, kai juos įleido į parduotuvę patiems susirinkti prekes. Taip. Mūsų kartai savitarnos parduotuvė tai yra, kur tu susirinki prekes ir dar pats už jas susimokė, susiskanuoji. Taip. Mūsų vaikams savitarnos parduotuvė bus, kur atėjai, susirinkai ir išėjai. Taip, matyt, kad tas virsmas tikrai, mes einam tą linkmę, bet vėlgi, ką noriu pasakyti, kad, na, kad nebus arba taip, bus tikrai, na, visi pradėkim nuo to, kad žmonės iš prigimties jie yra skirtingi ir net jeigu ir kartas kažkaip tai galėtum sudėti, nu, kad ta karta daugiau yra linkusi taip daryti, tą kartą kitaip, tai visada bus skirtingos kartos, visada bus tėvai ir vaikai, visada bus... Na, vaikai norės vienokio apsipirkimo kanalo, tėvai kitokio, seneliai dar trečiokio. Tai tos parduotuvės, na, sakykime, čia buvo labai ypatingai pandeminių laikotarpių, kad, nu, va, dabar jau čia atsidarė visi kanalai ir bus internetinės parduotuvės ir fizinių parduotuvių nereikės. Tai mes ir tada ir dabar sakome, kad tas be jokios abejonės tas, na, nes ką mes ir matome, kad internetinės parduotuvės, jos eina į fizinės parduotuvės taip pat. Tai reiškia, vyksta pirmas į abi pusės. Ir vien tik dėl to pačio dalyko, kad žmonės turėtų pasirinkimą. Ar turėt kažkokių tokių ryškių pavyzdžių, kur jūsų sprendimai skirtusi pagal rinkas, ar ne? Nu, nežinau, tarkim, Olandijoje ar Islandijoje, kur žmonės yra aukštesni, jiems gal reikia, kad aukščiau būtų stalažas, ar ten aukščiau tas koks nors, kaip jūs, na, impulsinis tas pirkimo, ne, stendas. Taip, yra skirtingose šalyse, tas vyksta, nu, tas atrodo šiek tiek skirtingai ir tos skirtumus pastebi. Na, tarkim, įdomus, labai įdomi patirtis, buvo kaip vat, į rytų šalis labiau žiūri, ten pas juos kasos zonoj, kalbu apie maisto prekių parduotuvės, kasos zonoj, tie priekasiai vadinami, kur, na, sakykime, gumo šokoladukai, jie yra labai aukšti ir daug jų. Toks vaizdas, kad
kad nu, parduotuvės pati dalis yra lyg tarp kitko, o visi sprendimai yra priimami tenais, ar ne, nu, kas tuo tarpu Skandinavijai priešingai, ten yra visas veiksmas, nu, sakykime, parduotuvė ir ten investuojama ir kūrima, norima sukurti tas tokias na, malones erdvės, tokias mažų krautuvėlių, kad žmogus turėtų tos patirties paragauti, pavostyti, nežinau, pasikvėpinti. Ir kaso zonoje ten tikslas yra kuo greičiau išeiti, na, nes aš jau visus sprendimus priėmiau, ar ne, ir man tik tai rodykit, kur sumokėti, aš jau noriu palikti parduotuvę. Tai rytuose dar prie impulsiniai kasoje dar pieno galiu pasiimti išeidant? Taip, kai kuriuose vietose tikrai yra tekę, nu, ne tik į tokių kuriozų, ten vos ne kažkokios tai šlepetės yra padėtos, nu, kurios, kaip čia taip gali būti. Tai čia yra nu, vienas iš tokių pavyzdžių, nu, per tiek metų irgi stebiu kai kurios dalykus, kur buvo populiarus, tada visi jų masiškai atsisako ir dabar vėl susigražina. Kaip pavyzdžiui, galiu pasakyti, praėjimo sistemos vartelį į parduotuvės einant. Tai turbūt prieš 10 metų nu, sunkiai surastume kokią tai didesnę parduotuvę, kuri būtų be vartelių. Vėliau pradėjo jų atsisakinėti, nes nu, tarsi mes kviečiame savo klientus, norime būti atviri. Ir dabar paskutiniai, sakykime, 2-3 metus yra stebima ypatingai didžiulis poreikis Europos mastu, aš kalbu, tiems vartelėms įsigyti, nes na, vėl atsiranda problema, nes padidėjo vagysčių skaičius, tai jokių būdų nesako, kad nenorim pasakyti, kad ten visi pirkėjai yra linkę tą daryti, bet vėlgi, jeigu yra problema, turi būti ir sprendimas. Jeigu nėra problemos, tai nėra sprendimo, nereikia ten investuoti. Mhm. Kalbant apie gamintojus, ten, nežinau, duonos, alkoholio, ten vaistų, darkščiai, kurie šitų gamintojų yra tokie išskirtiniai, galbūt įnoringiausi, galbūt daugiausiai pinigų dedantis į lentyną, nes jiems yra svarbu kažkokios tai detalės ir jeigu jau gauna tokį klientą, žinot, kad bus sudėtingas, bet pelningas užsakymas. Jeigu taip visiškai išskirti, tai, nu, tai turbūt išskirčiau tabako ir alkoholio pramonę. Mm. Ja, nu, jie vėlgi turi labai daug barjerų, kad negali daug reklamuoti, tai todėl ieško kitokį būdų. Tai be jokios abejonės iš tos dalies tenka nu, daug dėmesio gauti. Žodžiu, alkoholis ir tabakas tie, kurie labiausiai žiūri, ant kokios lentynos padėta jų produkcija. Taip, ir mes, man atrodo, tą pastebime parduotuvėse. Žmonėms, kurie galvoja apie karjeros perspektyvas, kokiu tokiu įžvalgu ar pastebėjimu turėtumėt, nes buvot ir pardavimų vadybininkas, ir dabar generalinis direktorius. Kas taip esmingai tarp šitų pozicijų skiriasi, ko galbūt nesitikėjot, kad bus toks skirtumas? Tu pradedi dirbti įmonėje ir esi jauniausias tarp visų, nu, tai pirmas dalykas, tu iš karto nesitiki, kad tu būsi generalinis, ar ne, tai tos atsakomybių ribos skiriasi, galbūt anksčiau buvo iš tos pusės, kad na, iki tam tikro lygio tu priėmi sprendimą, o paskui nu, yra ko paklausti. Tai kuo na, aukščiau tu esi, tuo mažiau yra tų, kurių gali paklausti, ar ne, ir jau turi pas tave nusėsti tas sprendimas. Tai mano patarimas, ir čia ne tiek yra šitam versle, ar kituose, aš šeimoj, vat, sakykim, paauglėjau, jau mes pradedam kalbėti apie karjeros galimybės, tai aš kaip sakau, kad na, pirmiausia, tai darbas jisai turi tau patikti. Ir jeigu jisai patiks, tai tada tu darysi tą su aistra, jeigu darysi su aistra, tai tada būsi pastebėtas, jeigu būsi pastebėtas, tai ir gausi atlygį. Tai čia gal mano tokia, gal tas, na, senesnė karta, gal, na, taip, vaikai, jaunimas, nu, sakykime, taip dabar įtariai žiūri, bet aš, na, tokios filosofijos laikausi, mes čia bandom ir įmonėje tokią kultūrą sukurti ir manau, mums tai puikiai sekasi, bet taip, na, jeigu mes galim susitarti dėl bet ko, bet jeigu tau darbas nepatiks, tai tik tai laiko klausimas, kada tu pasakysi, ačiū, buvo malonu. Na, bet jeigu darbas nepatinka, ar tarkim, statusas, pasikeitęs požiūris, geresnis kabinetas, didesnis atlyginimas, to netverka? Trumpalaikiai perspektyvoje tikiu. Tai ir trumpalaikiai, tai čia aš kalbu labai trumpalaikiai, tai yra čia kelių mėnesių klausimas. Ir žmogus prie to labai greitai pripranta, prie pakelto atlyginimo, prie kažkokio, tai nežinau, automobilio atnaujinto, ar tenais kabineto atnaujinto, jis
Bet vis tiek, o darbo, tą nuotaiką, emociją tu patiri kiekvieną dieną. Ir tas ilgainiui pasijaučia. Ir žmogų, jeigu jam tikrai nepatinka vieta, jį pradeda kankinti. Gintai, kur mes esame dabar? Mes pakeitėm lokaciją, pervažiavom į Žemaitės gatvę, į... Čia galim sakyti ar negalim sakyti, kur mes čia esame? Čia slapta vieta? Čia yra naujasis Bitės duomenų centras. Kodėl renkamasi turėti savo duomenų centrą, o ne, kaip dabar madoju, viską į debesį? Tas debesis visiena yra sukonstruotas iš kažko, tai ta prasme, debesies pavadinimas, tai bet kokia atveju savyje turi daug technologinių sprendimų, kurie visieną susėda į kažkokius tai serverius, tų serverių klasterius, tų serverių lokacijas, programinė įranga, kurios serverius sukosi ir tai supaprastinamai vadinamas debesis. Tai mes, tarkim, Bitės portfelyje, ir dėl ko čia tas išėjo šitas naujas domcentris, kad mes ir Lietuvoje apskritai, ar net Pabaltijoje, domcentrių, tokių kaip rinkoje, turėjom savo domcentrius, kurie skirti savo realiai poreikiam tenkiam. Ir turėjom krūvą specialistų žmonių, kurie labai gerai tą dalyką išmano. Dėliodamės ir savo plėtros perspektyvas, užsiduodami savo klausimą, gal mes galim, turėdami ir know-how, turėdami ir jau istoriškai daug dalykų, ką labai gerai išmanom, gal galėtume parduoti ne tik savo, bet ir kažkam kitam. Mhm. Tai. Tiesa, gerbėmiai, mes esam duomenų centrais toks saugus, kad net ryšio jokio mes čia neturim. Taip. Žodžiu, neturim interneto duomenų centre. Jokinga. Kaip stipriai jūs esat reguliuojamas verslas? Nes dabar pagalvojau, jūsgi turite labai daug duomenų apie savo vartotojus, ne? Tikėtina, kad galit žinoti jų lokaciją, galit žinoti, kiek jie transakcijų ar atsiskaitimų per jūsų tinklą atlieka, kur brausina, tamsi, nežinau, ką dar, nu, ką jie savo telefone saugo, nežinau, ar gali žinoti, bet jūs norėdami turit labai daug duomenų. Mhm. Kas tikrina, kad jūs esate, kaip čia, sąžiningi su tais duomenim? Yra įstatyminiai aktai, kurie nusako apskritai, ką galima rinkti, kiek galima rinkti, ką galima saugoti, tai yra tam tikri dalykai, kurie apskritai teisiškai reglamentuoti tam, kad galėtume išskaityti sąskaitą. Nu, tarkim, kiek abonentas atliko skambučių tinklę, kiek duomenų persisintė ir nu, tie dalykai reikalingi grinai, tarkim, iš tos nu, teisinės pusės reguliavimo. Informacijos yra, bet patys standartai ryšio labai daug informacijos nuosmenina. Tai yra, tarkim, pavyzdžiui, pasakyt, kas dabar tenai konkrečiai, koks ten abonentas prie kokio bokšto dabar yra, nu pas mus tokios informacijos nėra. Na, pačio... Vyras nori pažiūrėti, ką žmona su kuo susirašinėja, pavyzdžiui. Ne, tai turinio atveju, tai iš viso galiu ramiai pasakyti, mes iš viso jokios prieigos neturim prie turinio. Faktiškai 99% šiandieninio turinio yra encryptinta. Ir encryptionas yra tarp serverio ir tarp kliento, o infrastruktūros, tos jungiamumo infrastruktūros, savininkas jis visiškai neturi supratimo, kas tenai siunčiama ir kaip siunčiama. Aš suprantu, kad čia yra nu, vidinės etikos klausimas kompanijos, ne, bet ar yra institucija, kuri ateina, sako, labą dieną, o dabar mes pažiūrėsim, kaip jūs čia saugot duomenis. Tai duomenų apsaugos inspekcija. Ai, tokia yra, ne? Kažkokiu momentu jūs nusipirkote tokią keistą paslaugą ar keistą įmonę Mezonas. Taip. Kam jums to reikėjo? Tai Mezono pirkimo istorija pagrindas yra mūsų portfelio skirto namų internetui plėtrai, nes Mezonas, kaip žinome, faktiškai jų 100% fokusas buvo į namų internetą. Mhm. Jie vieninteliai iš operatorių siūlė pilnai neribotą internetą savo klientam. Jau turėjo įdirbį ir žinias, kaip tą paslaugą siūlyti. Ir mes, kadangi matėm perspektyvas į namų
ateinantį namų internetą pardavinėti ir televizinės paslaugas, tai mums namų internetas yra kaip raktas, vėliau vystyti ir televiziją. Antra dalis, kuri pakankamai svarbi be know-how, tai buvo ir tie patys dažnių portfelis skirtas būtent namų interneto plėtrai, 5G namų interneto plėtrai. Tai pas Mezoną yra ir buvo spektras dažnių ruožai, kurie iš principo yra pakankamai platus, leidžiantis perduoti didžiulius duomenų srautus. Tai jums kaip ir nereikėjo dalyvauti konkursė dėl 5G, jūs tiesiog nusipirkot Mezoną su visais dažniais. Mes dalyvavom ir konkursė 5G ir nusipirkom irgi ir 5G dažnius, bet mums, tarkim, tų dažnių poreikis neturint fiksuotos infrastruktūros, neturint optinių ten tinklų plačiai išplėnuoto. Mūsų požiūris, kad mums tų dažnių reikia daugiau būtent šitam namų interneto paslaugai, kad galėtume konkuruoti su, tarkim, Tenija, Sigeitais ar kitais kabeliniais žaidėjais. Vienas keistas dalykas, ane, kad jūs, vat, mes pradėjom salone kalbėtis, kad jūs turit Amerikoje labai didelį klientą. Taip. Ar čia kažkaip susiję su tom, kad jūs priklausot amerikiečių fondui? Nesusiję, bet iš principo susiję su mūsų strateginė veikla pasižiūrėti į galimybės plėtros verslo ne tik tai mūsų ribotoje rinkoje, bet ir plačiau. Nes keista, liktai lokali, nu, pavadinkim, Pabaltijo kompanija, veikianti Latvijoje, Lietuvoje, staiga teikia paslaugas Amerikoje. Jo, tai aš galiu pailustruoti dėl ko, dėl to, kad, tarkim, greičiausiai bitės išskirtinumas net ir mažoje rinkoje Lietuvos ir su verslais dirbant, kad mes esam labai lankstus ir labai, nu, tokie aktyvus ir išradingi, vadinkim taip. Tai pavyzdžiui, Amerikoje kažkokiam net, nu, nedideliam verslui, ar kuris planuoja plėtrą, prisitraukti, ar ten T-Mobile kažkokių, tai, nu, suportą, tarkimą, palaikymą, ar ten AT&T, iš visų tavim net nešnekės niekas. Nes, nu, jiem, nu, visiškai neįdomu, nes pas juos fokusas yra, tarkim, į kažkokius ten banginius. Tai mes atradom tokią terpę, kur mes, nu, galim teikti paslaugas Amerikoje per savo know-how ir per savo inžinierinį kolektyvą labai sėkmingai. Kažkokiu momentu, nu, buvo GSM-as, ne, pati pradžioje, 2G, ir kažkokiu momentu bendrovės mobilaus ryšių suprato, kad sekantis big thing tai bus duomenis, ne, ir pradėjo duomenų paketus, ten pralaidumus didinti, iš to suprato, kad iš to bus galima uždirbinėti. Kas bus dabar, va, iš šiandien žiūrint į ateitį, kas bus sekantis next big thing? Aš tai tokio dabar kažkokio šuolio, kad įvyks kažkokia revoliucija, nematau. Aš matau evoliucijos, natūralios evoliucijos kelią, turint visų pirma tinklų infrastruktūrą, kuri jau įgalina ten pasileidinėti visokius skaitmeninius produktus. Kaip pavyzdį, gal irgi buvau minėjęs, pavyzdžiui, tos Internet of Things dalykus ir čia CESE. Nu, va, čia Consumer Electronics Show dabar sausio mėnesį. Vienas iš tokių, kur apdovanojimus gavo, tai yra išmanioji šlapimo laboratorija, kuri yra tavo tualete įmontuota, tai yra, nu, tabletės dydžio ten tokios įrenginys, kuris ten faktiškai kiekvieną dieną gali surinkti ir praanalizuoti, pateikti apie 12 tavo saugumo sveikatos parametrų. Tu sisioji ir tave iškart tiria. Taip, ir atskiria ir pagal šeimos narį ir gali tau signalizuoti pakeitimus. Tai čia nėra, kad čia revoliucija, bet čia, nu, vat, iš principo, kad pas tave atsiranda galimybė, tarkim, net ir su ta narrowband technologija, pastatyti tokį įrenginį, kuriam nereikia kas, tarkim, savaitę ar dvi pakrovinėti arba ten keisti akumuliatorius. Tokių dalykų, vat, tarkim, kas susijęs su žmogaus sveikata, senstančiai visuomeniai, ypatingai vakarų, Europai, sveikatos dalykai
aktualės ir bus labiau aktualų. Tai žodžiu, sekantis toksai, kaip čia, nu, pavadinkim, nemažas dalykas, tai bus daviklių ir trekerių era. Kai viskas bus sekama, visur bus sudėti davikliukai, nebūtinai jie turi būti kažkur prijungti, jie prisiduos, ane, į internetu be vėlių į debesį, baterijos keisti nereikia, nes labai mažai duomenų jisai naudoja. Taip. Žodžiu, jeigu pasisioja ir padidėjęs pas tave cukrus, tai pas tave automatu užsirakino cukraus spintelę. Kažkaip taip. Nu, aš gal taip neliūdinčiau ten to gyvenimo, nes man atrodo, kad kažkur yra dar ir gyvenimo džiaugsmo, bet tam tikruose ypatingai verslo sprendimuose, tai efektyvinimo veiklos, tai tikrai atsiras kiek įmanoma greičiau ir ten tie, pavyzdžiui, kažkokie išmanioji skaitliukai, nes tikriausiai dabar, jeigu žmogus ten turi ten ir vandenį nurašinėti, ir dujas, ir elektrą, ir tą, ir ten nepamiršti. Nu, bet čia toks visą laiką bežionėlės darbas. Tai vat, sakyčiau, technologijų visa misija, vizija tą bežionėlės darbą sumažinti. Tai yra, kad neužsimti žmonėm tą monotoniją, kuri nekelia jokio džiaugsmo ir apskritai jokios pridėtinės vertės nekelia, užkeisti technologijom. Kokį tokį didžiausią sprendimą, į kurį suinvestavot nemažai laiko ir pinigų, vis tik teko išmesti šiukšlinį? Nu, iš technologinių, tai sakysim, gal greičiausiai, kurį tuo jau išmetinėsim šiukšliadėžą, vis tik tai gal 3G standartas, kuris nespėjus normaliai net įsidiegti, tai yra net klientinė įranga atsirasti ir įsitobulinti, atsirado naujas standartas, kuris buvo, nu, visom prasmėm geresnis. Tai va, 3G išjunginėjom anksčiau negu 2G. 2G visi naudojasi, paskui 3G nespėjo susidėkti pilnai ir atsirado 4G. 4G. Šiandien bitėje dirba virš tūkstančių žmonių, 1100, ane, iš ko? 9, gal 60, bet galbūt yra kažkas. Na gerai, link tūkstantį, ne, apie tūkstantį žmonių. Ką reiškia būti tūkstančių žmonių vadovų? Mano istoriškai, aš buvau apie 200 žmonių inžinierinio kolektyvo vadovas, nes aš buvau vadovų technologinio. Tai specifika buvo vienokia, bet generalinio direktoriaus specifika tokia, kad tu be, tarkim, kažkokių tų inžinierinių dalykų, tu turi orientuotis į viską, į visas įmonės, visus įmonės aspektus. Man pačiam būti tūkstančio žmonių vadovui yra labai svarbu atliepti visos įmonės lūkesčius vidinius. Tai yra, kiek jie, sakysim, žmonės manyje mato vadovą, kuris daro pokyčius. Ir aš labai džiaugiuosi, kad dauguma tų pokyčių, kuriuos aš pats kaip iš savo asmenybės atnešu, daug kas reflektuoja ir aktualu žmonėm. Man pačiam, sakysim, jeigu sutrumpint, tai yra didžiulis džiaugsmas būti tokios protingos įmonės vadovu. Kaip tu žiūri į tai, kad tavo personalo skyrius ar kas čia sugalvojo, kad žmonėm reikia duoti neribotas atostogas ir dar už tai mokėti? Aš teigiamai žiūriu. Man atrodo, tai sutampa su mano nuostatomis, kad pas žmogus tegul sprendžia, kaip jam geriau. Nes, nu, skamba banaliai, bet mums svarbu rezultatas, o ne laikas išbūtas ofise. Ir jūs darėt kažkokį tai vertinimą, skaičiavimą, kad tai verslas dėl to nenukenčia? Iš esmės, matant žmonių motivaciją, aš jaučiu, kad mes elgiamės teisingai. Neklausiau Giedrės, bet tavęs paklausiu, kiek informacijos apie įmonę, jos rezultatus, atlyginimus, išmokėtus dividendus, pelnus jūs dalinate su darbuotojais? Du kartus per metus mes pristatome rezultatus visiems darbuotojams ir ten jokių paslapčių. Ir apskritai Lietuvoje yra na, praktiškai visą informaciją gali įsitraukti apie įmonę. Mhm. Tai čia tas slėpimasis būtų kažkoks ne vietų ir ne laiku. Nėra prieš ką slėptis ir mes irgi to nedarom. Ar jūsų darbuotojai žino, kiek uždirba kolegos?
vienas apie kitą? Ne, nežinau. Tai laikot konfidencialią informaciją, ne? Tai laikom konfidencialią. Jeigu jie mano, kad jie nori pasigirti, tai niekas nedrūžė jiems apie tai kalbėti, bet šiaip ne. Aha. Ok, grįžtam prie jūsų verslo. Jūsų verslas veikia Lietuvoje ir jūsų headquarteris yra Lietuvoje ir kitur jūs padalinių neturit. Vilniuje ir Kaune tik tai, ne? Juridinis asmuo yra Lietuvoje. Ar jums netrukdo, nes jūs veikia 24 šalyse, jeigu neklystu, ne? Gal 27, bet panašiai. Ar jums netrukdo jūsų fizinė lokacija, kad jūs esat Lietuvoje, o jūsų verslas ir jūsų paslaugos yra teikiamos per visą pasaulį? Dažnai apie tai pagalvoju, paskutinį kartą galvoju praėjusią savaitę, nu ar tikrai čia viskas gerai, ar čia, nu, nežinau, nėra kažkokių silpnų vietų, bet pats jau sakiau, kad ne, viskas čia labai gerai, čia taip ir turi būti. Nes tie žmonės, kurie dirba su konkrečiomis rinkomis, tą daro taip gerai, kad aš abejoju, ar mums pavyktų vietoje surasti tokio lygio žmonės ir dar sugebėti juos per atstumą kažkaip sumenedžinti, suvaldyti. Tai aš manau, kad dabartinė struktūra veikia idealiai ir viskas yra gerai. O šiaip bendrai, kokia jūsų įmonės strategija? Imti, kaip čia, vidutinių gebėjimų darbuotojus, juos ugdyti, auginti iki viršaus, ar pirkti rinkoje paruoštus talentus, kad jie iškart galėtų maksimaliu greičiu šokti trasą? Jeigu tik yra galimybė, tai savo darbo dieną gebančius organizuoti profus, ties kuriais reikėtų minimaliai sėdėti ir kontroliuoti, ką jie daro, kad jie patys galėtų tą daryti. Tai jeigu tik yra galimybė, tai visuomet prioritetas toks. Jūs veikiat iš principo duomenų surinkimo versle, ne? Kas yra jūsų klientai? Kas perka šius tuos duomenis? Mes turim po truputį augančią verslo kliento dalį. Verslo kliento tai turiu omeny automobilių prekeiviai, draudimo kompanijos ir panašiai. Tai pernai pradėjome aktyvinti tą vietą ir jinai sėkmingai auga. Bet didžioji dalis yra vis dar fiziniai asmenys ir juos galima skaidyti į kelias dalis. Tai viena ta, kurios ir tikėtumėsi, kad žmonės, kurie ruošiasi pirkti naudotą automobilį, prieš tai nori patikrinti jo istoriją. Kita dalis, kaip bebūtų keista, yra žmonės, kurie nusipirko automobilį ir tada nori pažiūrėti istoriją. Ką nusipirkau? Jo, ką nusipirkau, iš toje vietoje atsiranda įvairių niuansų. Trečia dalis yra, kurie visą gyvenimą, ne visą gyvenimą, visą laiką, kol turėjo automobilį, jie sąžiningai prižiūrėjo, nebuvo patekę jokios avarijos ir neatsukinėjo ridos, tai jie prieš parduodami, kaip argumentą, irgi susigeneruoja car vertical ataskaitą ir prideda ją prie skelbimo ar kažkur. Ar buvo kažkoks momentas, kad jums reikėjo kentėti, kad galvojot, gal čia ir nėra pas geriausias sugalvotas verslo modelis ar verslo idėja? Nes jūsų pelnai taip ženkliai šoktelio, ne čia prieš kokius 2 metus, gal 3? Gal pačioje pradžioje buvo ten spaudimas, kol kai produktas lyg ir paleistas, tai vyko 18 metų rugsėjį. Na, visa ta mašina jau sukasi, bet pardavimų dar niekingai mažai, nu ten keli šimtai per mėnesį ir panašiai. Tai matai, koks yra skirtumas tarp tavo išlaidų ir pajamų. Ten nesakyčiau, kad buvo kažkokių blogų minčių, bet supratai, kad turi bėgti greičiau, kad nu, tas skirtumas sumažėtų. Nu, tai bet ten gal šiokia tokia, net ne įtampa, labiau azartas buvo, bet mes pakankamai greitai tapome, išėmė pliusą tą prasme, kad kiekvieną mėnesį uždirbdom daugiau negu išleisdom. Tai jeigu čia kalbam, kad prieš 3 metus pradėjo matytis pelnai, tai jie, nu, logiškai pradėjo tik tuomet matytis, nes iki tol mes varėme minusą. Ar jūs pajutot, kad jūsų verslas ėmė trukdyti kitų žmonių iki tol darytam verslui? Ką aš turiu omeny? Nu, kažkas, žinau, pašpakliuodavo automobilį, suvirindavo iš dviejų vieną ir gebėdavo tą paslėpti ir staiga atsirado car verticalas ir atskleidė visas jų machinacijas. Na, visos tos istorijos tiek įsisinėjo ir Lietuvoje tiek paplytė, kad pradėjus realią veiklą, tai matyt, kad nieko mūsų nenustebino, palyginus su tuo, ko mes tikėjomės iš pat pradžių. Tiesiog gal ten kai kurias subtilybės pradėjom jausti, ten, tarkim, nežinau, Prancūzijoje draudikai sako, mums nereikia čia skaidrumo, jūs nesat čia laukiami, ir ačiū viso gero, ir na, pradėjom ten kaišyti pagalius ir ratus. Mhm. Tokie niuansai. O dėl ko čia galvoja taip galėjo būti? Na, tai ten yra savi dalykai, kad tarkim, nežinau, didelę avariją patyrę automobiliai grįžta pas draudimo kompanijas.
nes jie išmoka savininkų išmoką, grįžta pas draudimo kompaniją. Reiškia, ta draudimo kompanija tampa suinteresuota parduoti kažkaip tą automobilį toliau. Mhm. Tai aš nekeliu jokių sąmokslo teorijų, bet aišku, kad kuo daugiau žmonių žino, kaip tas automobilis atrodė tuo metu, nu, tuo realiai sunkiau jį parduoti. Mhm. Tai čia tokia bendra tendencija. O kiti tai tokie būtiniai, kad ten kažkas tai šitą atsuko rydą, tuomet pažiūrėjo, kad mes užfiksavom jo, kad atsuko rydą, nu ir ten pradeda kažką tai ten gazdinti, kažką tai čia tokia kasdienybė, jau tokius nekirpėm dėmesio. Kaip tu galvoji, vat, randantis galimybėms surinkti vis daugiau duomenų automobilių industrija, kokių paslaugų, kurių šiandien nėra, turėtų rastis? Kurių tu pats galbūt norėtum, apie kokias galvoji? Labai didelis klausimas. Kad jis taptų mažesnis ir tilptų mums į laiko rėmus, tai nu, aš tai galiu pasakyti, kad su tuo vadinamu connectivity ateis nauja automobilio era, nes, kaip žinia, dabar automobiliai gali siūsti ir gauti duomenis. Tai ten atsiveria neribotos galimybės, pradedant apie draudimus, parkavimus ir panašiai, kur šiaip labai panorėjus, tai netgi dabar automobilis galėtų pats už save susimokėti, kuris įbevažiuoja ir gyvenimas taptų daug paprastesnis, bet nu, čia visuomet yra technologinis sluoksnis, kuris įgyvendinamas, tuomet teisinis sluoksnis, kuriame pradeda strikti ir tada dar yra rinkos priėmimo, ar žmonėm to reikia. Ar gali pasakyti, kad kažkurios tai rinkos labai stipriai skiriasi, nežinau, dėl kažko, tai dėl labai seno automobilių parko, kažkokį ypatybę turėjo ar panašiai? Yra kelios specifinės, kurias, na, specifinėje vadinį dėl to dažniausiai, kad jis skiriasi nuo Lietuvos, nes Lietuvoje mes esame įpratę prie kažko. Tarkim, Didžiojoje Britanijoje rydų praktiškai neatsukinėja, bet jiems labai svarbi yra informacija, ar tarkim, jeigu tai leasinguojamas automobilis, ar leasingas išmokėtas. Nes dėl jų specifikos ten gali nusipirkti leasinguojamą automobilį, priešingai nei kad pas mus. Tarkim, vat. Su likusiais įsipareigojimais. Jo, kažkas leasinguoja ir šitą ir pardavinėja. Ir tu gali, tau tame registracijos etape, kaip kad pas mus regitroje, niekas tavęs neįspėja. Tu gali nusipirkti ir sakai, o, labas rytas. Tai dar sumokė automobilį ir dar leasingą mokė. Mhm. Tai va, tai tokia specifika, kurios pas mus nėra. Jeigu žiūrėsim į rytus, tarkim, į kokią Rumuniją, tai problematika panašesnė į mūsų, aš kur rydų klastojimas, tik vyksta dar didesniais mastais. Kiek kartų nuo paslaugos paleidimo jūs kėlėt kainą paslaugos? Nežinau, kiek kartų, bet mes keliam nuolat. Nuolatos? Jo. Dėl mano anksčiau paminėtos mūsų vizijos, kad mes tikrindamas automobilį, tu gali būti ramus, jog mes išniukštinėsim kiekvieną pasaulio kampelį, žiūrėdami, ar tikrai to automobilio ten nebuvo ir nebuvo kažkokių įdomių dalykų. Nes tie dalykai, kurie sunkiai aptinkami, dažniausiai būna įdomiausi. Mhm. Nežinau, tarkim, automobilių judėjimas tarp Dubajaus ir Europos, tu ten įdomių dalykų įvyksta. Pavyzdžiui? Nu, nežinau, koks superkaras ten kažkur sudaužumas, išvažiuoja, atrodo toli, istorijos nepatikrins ir jisai parduodamas kaip nedauštas, jeigu perkančiajam pritrūksta žinių patikrinti, kokia tokie buvo būklė. Tai tos tokios klaidos kainuoja daug. Tai žinau, ką noriu pasakyti, kad mes negailim nei pastangų, nei pinigų duomenims, kad mūsų produktas būtų kokybiškesnis, bet tuo pačiu kitame gale paprašome už tai susimokėti. Tai kiek pradžio kainavo paslauga ir kiek šiandien kainuoja, nu, vidutiniškai? Svyravo, man, jei neklystu, man atrodo, mes pradėjome nuo 19.90, tuomet, man atrodo, pajautėm, kad gal daugoka, ypač pradžiai, kol dar rinka needukuota, tada, jei neklystu, sumažinome iki 15, o dabar mes matuojame netgi ne ataskaitos kainą, o pirkinio krepšelio kainą. Taip, pas mus pirkinio krepšelis ten apie 23 eurus. Šiaip, ar darydamas va šitą verslą, nu, pavadinkim, didelių projektų, ar pasikeitė tavo požiūris aplamai į verslą, kurį tu nusineš, nu dabar į bet kokį kitą išėjęs? Taip, labai. Kas tokie va esminiai dalykai? Esminis buvo matymas, kaip auga organizacija. Aš prieš tai minėjau apie 20-25 žmonės. Tie 20 ar 25 žmonės yra teorija, kad nuo tokio dydžio turi
grubiai tariant, nustoti ar programuoti, ar kažką rašyti pats, o tada ateina metas sudėlioti užduotis kitiems žmonėms. Pamačiau, kad praktikui tikrai, tiesa. Ir jeigu, tarkim, tuomet nesusivoki ir nepripažįsti, kad tavo vaidmuo įmonėje keičiasi, tai bus blogai. Ir kitas yra, na, mūsų ta tokia specifika, kaip matai čia, kiek jaunų, ambicingų žmonių spindinčių mokym ir tikinčių idėją ir pas mūsų žmonių kaita labai maža. Tai faina, kad tokio liberalioje aplinkoje visi gali gerai varyti ir nebūtina čia su botagu sėdėti ir žiūrėti. Mes turim tokią rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Tai nebūtinai susijęs su verslu, bet gali būti ir taip, ar ne? Pabandom. Kokio naudoto automobilio niekada nepirktum? Nissan Juke. Jeigu galėtum pakeisti vieną įstatymą Lietuvoje, koks tai būtų įstatymas? Mes dabar vat, irgi prieš gal 3 savaitės viduje įteisinom partnerystę. Aš greičiausiai pakeisčiau partnerystės įstatymą. Turbūt tai būtų apie darbuotoją ir rūpinimas jo pasidalinimo tarp valstybės ir verslo, nes na, dabar kartais susikūrė toks vaizdas, kad verslas už viską atsakingas, o valstybė tarsi mažiau, tai būtų apie darbuotojus. Koks buvo prabangiausias automobilis, kurio jums teko tikrinti? Lamborghini Aventador. Kokia kaina? Naujas tikriausiai apie 400, naudotas gal kažkiek pigiau. Viskas buvo gerai su jo? Kiek pamenu, jo. Bet buvo ir Ferrari, ir viso, kur buvo ne taip gerai. O šiaip, ar technologinės kompanijos vadovas gali būti geras vadovas, jeigu neišmano technologijų? Man atrodo, kad labai priklauso nuo žmogaus vidinių ten tų savybių, matymo, vizijos. Ir jeigu viskas sutampa ir laike, ir su kompanija, ir su viskuo, tai žinojimas technologijų, nu, dažnai duoda pliusų. Tam tikrais atvejais jų ten žinojimas gali būti atvirkščiai, prasme, duoti netgi minusų. Nes va, ten ta tokia yra dalis, kuri yra kliento ir kliento matymo, nes klientas dažnai ten tų technologijų ir nemato, jisai mato kaip produktą, kažkokią paslaugą, jam ten kas nelabai groja. Tai svarbiausia netitolti su savo technologijom ir su visom tom žiniom nuo kliento ir nesiūlyti to, ko greičiausiai nereikia ir jokios vertės nekelia. Ar paduotumėt mane į teismą, jeigu įsteigčiau UAB ir pavadinčiau geriau už Itabą? Yra gal ne tokių dalykų yra buvę, bet panašių dalykų. Tai pradžioj gal, nu, reikia turėti radaruose, kad čia kažkas vyksta, bet labiau susitelkčiau į tai, ką darom, kad na, jūsų žinę paneigti. Ne, na, pirmiausia, aš tau paskambinčiau, sakyčiau, kas čia vyksta. Tada žiūrėčiau, ar tu esi, žinai, gerietis ar blogietis. Jei gerietis, tai mes sutarsim vienai par kitaip. O jei blogietis, tai tada aš sakysiu, okei, kalbėk su mano teisės skyrium. Žodžiu, paduotų mane teis. Jeigu tu blogėtis, tai taip. O kaip tu nuspręstum, ar aš blogėtis? Nu, tai kad čia nesunku, man atrodo. Ar paduotumėt mane į teismą, jeigu aš įsisteigčiau UAB ir jį pavadinčiau Bitinas GSM? Arba geriau, UAB geriau už bitę? Nu, greičiausiai gal paduočiau. Kaip tu galvoji, jūs esat 4 founderiai. Iki kokios sumos padaręs klaidą kaip vadovas, tu vis dar liktum savo pareigose? Taip norisi kažkokią sumą imti ir pasakyti, bet gyvenę taip nebus. Nes tie sprendimai priimami kartu, visi už juos vieningai atsakingi ir nu, tuomet visi jaustų pareigą kažkaip. Nu, bet jie buvo išvažiavę į Balį, nebuvo ryšio, kažką veikia ir tau reikėjo spręsti, tu padarysi sprendimai ir pasigavot. Nu, su 100 000 gal taip lengviau prasisukčiau, o jeigu daugiau, tai reikėtų ilgiau paskui aiškinti, kas čia įvyko. Sunkiai aš įvardinčiau sumą. Sakyčiau, kad netinkama grupės vertybių netitinkanti komunikacija galėtų labai greitai pajudinti iš vietos. O jeigu dėl jūsų sprendimo įmonė patirtų, tarkim, 1 000 000 eurų nuostolį, ar vis dar liktumėt savo pareigose? Manau, taip. 4 dienų darbo savaitė, už ar prieš? Už 4,5. Kokiam istoriniam įvykyje norėtumėt būti dalyvavęs? Man visada buvo žavus tas tarpukario periodas, kaip, sakykime, Lietuva tarpukario, kaip viskas augo, greitai vystėsi ir kaip tas, na, sakykime, iš to
iš kaimo virto į miestus, tai netgi yra visa literatūra, man to laikotarpio yra labai labai įdomi, nes tai liktai pradėjo vystytis ir nu, dėl visiems žinomo aplinkybių tas buvo atidėta iki šių dienų. Kaip tu galvoji, kokia tavo savybė ar istorija su tavim susijusi labiausiai motyvuoja žmonės, kurie su tavim dirba? Kruopštumas. Jie sako, vat, Arnas, nu, žiauriai kruopštus, tai aš irgi turiu jį lygotis. Aš nežinau, aš tiesiog turiu kažką pasakyti, pasakiau kruopštumas. Ir atstok. Okay. Tai kas vis tik yra blogiausia vadovo darbe? Koks be būtų įdomus ar geras darbas, jisai po kažkurio laiko patampa rutina. Aš savo pačiam kažkaip tai keliu tokį visą laiką ir dar net ir galvoju ir apie darbuotojus, kaip čia padaryti, kad tos rutinos mažiau būtų. Supratau. Nu tai, ko ir linkiu, kad kuo mažiau beždžionėlis darbo. Ačiū. Dėkui už laiką. Malonu. Tai ačiū tau už skirtą laiką. Ačiū Jums. Gerai, tai ačiū, kad skirėt laiko. Ačiū Jums. Filmavom šioje laidoje iTab, ar ne, kurie parduoda prekybinę įrangą. Tame tarpe jų grupė gamina, ar ne, ir parduotuves savitarnos kasas, kur nėra kasininkų. Tai čia prisiminiau tokį vieną juokelį, kuris, aišku, prasmės turi tik tai angliškai. Nu, bet po to pamatysim išversti. Why did the no cashier shop go bankrupt? Because it had no change left. Na, šitoje vietoje... Turbūt reikia išversti, ne? Nes mūsų žiūri ir vyresnės kartos žiūrovai. Čia turime omenyje, kad jeigu parduotuvė neturi kasininkų, tai kaip ir nėra kam priimti gražos, o graža angliškai čeiniškas reiškia dar ir pokytį. Tai šitoje vietoje iš tikrųjų kaip ir juokelis, bet ir labai rimta žinutė, ne? Nes visi turim labai aiškiai suprasti, kai kalbam apie verslą, apie savo gyvenimą, apie savo santykius. Jeigu mes nebematom, ką juose pakeisti, pagerinti, patobulinti ar kaip juos pakelti į kitą lygį, greičiausiai prasidės degradacija. Ta visi turim labai aiškiai suprasti. Todėl change ir tas pokytis yra labai svarbu. Na, o mes su komanda ruošiamės į didžiausią ir ilgiausią proto industrijos istoriją išvyką. Važiuojame į Dubajų. Iš kur tikimės parvežti jums tikrai išskirtinio turinio? Galvoju, jeigu jūs dirbate ar gyvenate Jungtiniuose Arabų Emiratuose, sekite mūsų Telegram kanalą, mes pasidalinsime datas, laikus, truputėlį daugiau informacijos ir galbūt susiderinsime su vietiniais kažkokį tai susitikimą, kad galėtumėm pasikalbėti. Tai va, laukite žinių, o tam kartu jau matyti tiek. Iki kitos laidos. Viso geriausio.